Chicago. Tiltas į Kopenhagą, Malmo. Tai bandysim ieškoti, kur nusipirkti traukinio bilietą, iš kur pajudėti. Ir nusipirksiu Lyca Mobile, vadinasi Lyca mobilią kortelę, kuri veiks visoje Europoje. Nusipirkau tą kortelę, Lyca Mobile, dar pasipildžiau aš ją. Tiesiog papildymą nusipirkau už 10 eurų. Bet aš ten niekaip nesugebėjau užsisakyto plano, kur 50 kronų, kas yra apie 5 eurai, 50 gigabaitų Europoje. Ten, žodžiu, atrodo vos ne savo adresą turi priregistruoti, nežinau. Tai, bet pasigūglinau, kad Lyca Mobile yra taip pat Kopenhagoj. O aš Kopenhagoje turiu laisvadienį, tai bandysiu įsiaiškinti tada Kopenhagoje, nes čia kaip ir yra ofisas, nes toks ir buvo planas tiesiog į ofisą nueiti ir kad jie man sutvarkytų. Bet tai čia viskas užsidarė pasirodo ir viskas įsikėlė į Stokholmą. Tai toks fucked up. O Lyca Mobile gal net 2 ar 3 ofisai yra Kopenhagoj. Tai manau, nu kažkuria bus žmonių nevaiduoklis. Tai tikiuosi ten man jie viską sutvarkys. Nes Danija yra paskutinė Skandinavijos šalis mano kelionėje. Paskutinė šalis, kur veiks mano Elisa kortelė. Po to aš be interneto. Tai turiu būtinai Danijai sutvarkyti šitą reikalą. Dviračių parkingėlis. Ok, traukinukai. Dabar reikia išsiaiškinti, kuris traukinys ir kur nusipirks bilietą. Nusipirkau bilietuką 120 kronų, nu tai čia koksai 11 eurų. Ir sakė 2B trasa ir po žemė. Tai dabar varau prie savo dviratuko ir rakinau. Nu taps ne, surakinau rėmą su ratu. Siemu dviratį ir bandau kažkaip aš jį ten nusileisti. Turėtų būti kažkaip. Bandysim keliauti. Bet nusipirkau bilietą, nei datų, nieko. Rasme, tai tas bilietas galioja, kaip ir supratau, visai dienai. Gali bet kuriuo reisiu išvažiuoti. Tai jeigu pavėluotum, nebaisu, gali važiuoti kitu. Jo, kaip man ir sakė, to be Kopenhaga 12:13 atrodo. Na, kol kas tai yra mano komplikuočiausias šalies kirtimas sienos, bet tikiuosi viskas bus gerai. Nenuveš manęs į kokį Stokholmą. Net nežinau, kur dvirą atidėti. Už tavo pusę kelio. Nu čia palieku. Tas traukinukas labai siubuoti neturėtų. Gal nenukris dviratis. Per 2 minutės atvažiavom iki kitos statelės. Tai paprašė, kad šiandien perkelčiau dviratuką. Tai dabar jau bus iki Kopenhagos nejudinamas. Laikyk kardaną. Aš tokio greičio neišvystau su dviratuku.
Bet ir nereikia. Čia taip gerai lekia. Koks bus? 150. Nu ką, ate Švedija. Trumpas mūsų pasimatymas buvo. Jo. Labas Danija. O, kiek malūnų pristatė. Well, well, well. Taip viskas greitai vyko, kad nieko nesupratau, bet aš jau Danijoje. Su savo dviratuku laužau liftus. Kaifūrą įstumi, kaifūrą išstumi. O, Danai normaliai ruošiasi Halloween'ui. Maladėts, maladėts. Ką tu čia darai? Tai Danija pasiekta, lekiam kavos. Jau laukė, ne? Hi. Aurimas. No, it's not so short. First to North Cape, then all in Norway, then here. To North, yeah, Latvia, Estonia, Finland, Norway, Sweden right now here. Yeah. Iki kelių tu dirbi, nes žinok, man tai reikia, aš galiu čia pasėdėti ir vlogą susimontuoti. Po to nereikės. Iki kelių tu šiaip trijų kokių? Jo, jo. Kiek dabar pirma, ne? Aha. Okei. Laura padarė man kavos. Tu važiuok lygiai grečiai, nes aš nežinau, kur važiuot. Ar tu nepasivyji manęs? Ai, tiesa, tu neskubi niekur. Aš galvoju, kur mes Laura sakė, pastatys man pietus, bet išsitraukė grinuosius ir čia niekur grinųjų nepriema. Tai aš stačiau pietus. Ačiū, labai skanu. Aurimas Valjevičius keliautojas pakeitė savo dviratuką. Šį kartą poniškai. Va. Ei, kur čia stabdžiai? Eina savo, jie stabdžiai. Ai, čia kaip rusų laikais, žinot, tie dviračiai, kai atgal suki pedalus ir stabdo. Eik tu, geras. They see me rolling. Va tai, op, op, eik tu. O dar būdamas mažiukas su savo pirmuoju dviratuku toks jisai ir buvo. Tai taip, saulės pjaudavo. Wow. Įdomu, kaip leišiausi nuo trolių kelio su tokiu dviračiu. Jaučiu mirčiau. Tai vietoj važiavimo iki Lauros namų. Laura pasiūlė
plaukti keltuku, kadangi aš pastačiau pietus, tai jinai pastatys man biletą su keltuku ir... Gerai, bet tu nežinai kainų skirtumą. Koks kainų skirtumas? Kažkur 18, ne, gerai, 15 eurų skirtumas. Nesakysiu, kuri brangiau mokėjo. Na jo. Gal aš, gal ir gerai, kad keliauju vienas, nes būčiau jau benamis. Vartai uždaryti. Einam žemyn. Ei, čia šilta. Ko tu čia skundysi, kad ne fancy? Nu, Laura testuoja mano dviratį. Lengvai, sėsk. Speedo akinius, greičiau minsi. Oi. Jo, čia biški koja reikia užkelti. O, nurūko. O mane paliko su kažkokiu gremėzdu ir maišu pilno aliejaus. Už ką man tokia dalė? Nu, fancy, fancy čia kemelis. Blema, gerai, minulis atrodo. Nebėra jau. Bet čia geras spalvos. Žiauriai. Tai, žodžiu, čia vidinis kiemas, užlipom laiptukais ir aš šiandien įsmiegosiu. Turi telefoną? Ne. Blikstė? Neturiu. Nesvarbu. Žodžiu, čia yra terasėlė ir terasa yra štai va čia. Ir kiekvienas butas turi savo terasas. Ten terasa, čia terasa, čia terasa. Medinės, gražios lentelės, tai miegosiu šiandien. Ant stogo. Jo, įdomi patirtis, bet šilta. Principė, dėl ko aš pas Laura atvažiavau, tai kad nei man susiūtų tašę. Ar tai, kad pamaitintų? Tai aš... Kad stogą duotų? Tai stogas, tai... Ai, nu, jo, gerai ant stogo. Tiesiog ne ta žodžio prasme stogo. Nes man susplyšo tašė, tašės užvalkolas tiksliau. Tai tik dėl to į Daniją reikėjo atvažiuoti iš Lietuvos su dviračiu. Jo, tai sakau, davai, Laura, susiūk man ir, žinai, galėsiu keliauti toliau link Vokietijos. Laura, kaip mamytė, visais pasirūpina, visi atvažiuokit, kam reikia, kad susiūčiau kažką. Nu, jo, šiaip tai mano visą laiką mama susiūna, bet mama dabar tolokai, Kaune, tai Laura pakeliui buvo, sakau, o, Laura. Ne. Tai va, bet vaikai, prieš tai, vaikai, kam reikia pagalbos? Vaikai, mano auditorija, žinok, vyresnė truputį. Eik tu. Tai prieš tai čia atvažiuojant, aš dar Laurai parašiau, paklausiu, Laura, ar tu moki siūti? Tada tu atsakai, kad, nu, aš tau nepasiūčiau kelnių ar ten švarko. Nu, matai, labai realistiškai žiūriu į viską. Sakau, man bėlė kaip svarbu, tvirtai vieną liniją susiūti. Žodžiu, siūna, įdarbinau. A, beje, tu matei, Laura, mano vlogą paskutinį ir matei, kad aš pasiekiau 7000 prenumeratorių. Gal turi minčių, kaip atšvesti? Paklausk savo sekėjų, ką jie norėtų išgirsti ar pamatyti daugiau. Jo, gal turite minčių? Gal turi challenge'ų kokių tau? Challenge'ų. Challenge'ų. Aš kažkaip bijau, kad tie sėkėjai man tokių challenge'ų prigalvos, kad aš pato neįgyvendinsiu. O tu dar kažko bijai? Ne tai, kad bijau. Tiesiog. Žodžiu, jeigu turite minčių, kaip aš galiu pažymėti 7000 prenumeratorių. Kaip įvardinti? Pasiekimą. Jubiliejų 7000 prenumeratorių. Pasiekimą. Jubiliejų. Tai parašykite komentaruose, kaip įprasminti, gal turite challenge'ų, gal norite, kad kažką padaryčiau crazy arba normalaus, tai lauksiu komentaruose. Laura, sėkmės siūnant, sakė 3 minutės, žiūrėsim, tuoj laikmatį nuimsim.
Nu ką, viskas, vakaras atėjo, privalgėm, dar pasėjau du bananus, ledu į palapinę. O, va, štai čia gyvenu, ant stogo, pirma naktis ant stogo, truputį kažkas naujo. Visi rūbai skalbti, tai šią naktį be termo rūbų, bet šiltai yra koksai plus 10, chill, debesuota, šilta, be lietaus, turbūt žiūrėsim kaip rytoj. Tik tais bėda ta, kad Laura nuomuojasi čia pas tą namų šeimininkę, tai jinai prašė, kad ryte vėl supakuočiau palapinę, kad nu, žmonės nematytų, kad ant stogo miegojau. Nu, žodžiu, savi pričiūdai, bet kokiu atveju miegu Kopenhagos centre ir dar ant stogo, tai skaustis irgi negaliu. Žiūrėsim, gal ir to išėjus pakel dronų. Būtų visai fainai. Svarau ilsėtis, įdomi dienelė. Iki ryto.